Sveiki, žiūrėkit kokią gražią aš šiandien turiu višivanką. Šita višivanka reiškia, kad aš remiu Jo ekscelenciją Baltarusijos prezidentą Aleksandrą Lukašenką. Yra dviejų rūšių višivankos. Vienos višivankos reiškia, kad žmogus remia Aleksandrą Lukašenką, o kitos višivankos reiškia, kad žmogus nori pavogti pinigus ir pasakyti, kad paaukos Ukrainai. Ir pavogti. Kaip atskirti mano višivanką nuo žmonių, kurie meluoja, kad renka pinigus Ukrainai? Višivankos. Labai paprasta. Jeigu višivanka yra graži, vadinasi, žmogus remia Jo ekscelenciją Baltarusijos prezidentą Aleksandrą Lukašenką, o jeigu višivanka yra negraži, vadinasi, jis renka pinigus Ukrainai, kad jos pavogtų. Štai kaip paprasta. Graži pas mane ir negraži pas Minėdą. Turbūt visi jau girdėjo, kad aš gavau 2500 eurų baudą iš LRT komisijos pirmininko Manto Martišiaus. Mantas Martišius yra toksai berniukas LRT komisijoje, kuris man skyrė 2500 eurų baudą. Pasakysiu už ką, bet prieš tai atspėkit, ar aš ją sumokėsiu. Nesumokėsiu, kadangi aš niekada nemoku baudų. Bėgioja Lietuvoje tokia panelė Ignas Vėgėlė. Panelė Ignas Vėgėlė kažkada prisiteisė iš manęs 800 eurų. Prieš 8 metus, už tai, kad aš sakiau, kad panelė Ignas Vėgėlė vadovauja gaujai. Ir šitą gaują reikia uždrausti. Už tai panelė Ignas Vėgėlė prisiteisė iš manęs 800 eurų ir jau praėjo 8 metai. Nichuja panelė Ignas Vėgėlė iš manęs negavo, išskyrus pasiūlymą pačiulpti mano bybį. Kaip? Po to, Jono Noreikos lentą aš sudaužiau, kur man reikia sumokėti 3000 eurų. Tai buvo prieš 7 metus. Atspėkit, ar aš sumokėjau. Nesumokėjau. O jau praėjo 7 metai. Po to aš esu gavęs baudą iš FNTT. Už tai, kad jiems atrodo, kad aš gavau iš Rusijos federacijos 7000 eurų. Ir už tai jie man uždėjo baudą 3500 eurų. Vat, ar aš jas sumokėjau? Nesumokėjau, dėl to, kad aš niekada nemoku baudų. Yra durniai, kurie moka baudas Lietuvos Respublikai, o aš Lietuvos Respublikai moku tik tai rodyti bybį ir mušti ją tarptautiniuose teismuose, Europos žmogaus teisių teisme visada pralaimi, Jungtinėse tautose visada pralaimi Lietuva, o aš visada laimiu. Dėl to, kad aš visada laimiu ir niekada nemoku baudų. Ir kai man skyrė FNTT baudą 3500 eurų už tai, kad neva aš gavau 7000 eurų iš Kremliaus bankomato, aš tada nuėjau į Kremliaus bankomatą ir sakau, žiūrėkit, man skyrė 3500 eurų baudą. Duokit man 15 000 eurų, kad aš ją galėčiau apskūsti. Duokit man. Ir nesakysiu, ar davė, bet juoksiuos dėl to, kad man juokinga. Vat. Ir dabar šitas berniukas Mantas Martišius galvoja, kad aš jam sumokėsiu 2500. Ir Delfis taip pat galvoja. Delfis, Elta, Respublika, plus kažkoks Hujuks ir Alfa LT, jie visi galvoja, kad aš dabar Jūs eikit pas panelę Igną Vėgėlę, paklauskit, ar jinai gavo iš manęs kada nors
per pastarosius 8 metus jai priteistus 800 eurų. Negavo. Nichuja, panelė Ignas Vėgėlė negavo. Todėl negaus niekas. Todėl, kad aš niekada nemoku. Suprantat, mano asmens kodas yra išdėstytas tokia tvarka, kad jeigu sudėt visus skaičius mano asmens kodo, gaunasi skaičius 2. O skaičius 2 reiškia, kad šitas žmogus niekada nemokės baudų ir jam už tai niekada nieko nebus, jis va tik tai prie jūros galės džiaugtis saulę. Tai va, Martišius man jau parašė e-mailą, sako, sumokėk, aš žinau, sako berniukas tas Martišius, aš žinau, kad tu apskūsi, aš apskūsiu ir laimėsiu, kaip visada, Jungtinių tautų organizacijoje tikrai laimėsiu. Bet Martišius sako, nereikia laukti pabaigos, mes tau gražinsim, jeigu laimėsi. Berniukas, man tas Martišius yra labai durnas. Jam atrodo, kad jis mane apgaus. Jis bando mane apgauti. Jis sako, sumokėk dabar 2500. O jeigu laimėsi teisme, arba Jungtinių tautų organizacijoje, kaip tu sakai, tai mes tau gražinsim. Aš Martišiui pasakiau, čiulpk tu Bibi, Martišiau, davai, ne taip parašiau, paskaitom, ką aš parašiau. Parašiau, prašau ištrinti mano asmens kodą ir pačiulpti mano Bibi. Tokia yra antraštė. Man tai, kablelis, prašau ištrinti mano asmens kodą iš nuoroda. Jis paskelbė mano asmens kodą, šitas berniukas. Jis, dalbajobas dėl to, kad paskelbė. Aš sakyčiau, kad negalima skelbti mano asmens kodo. Dabar visi žino, kiek man metų, kokios aš lyties. Negerai. Kablelis. Užtikrinti, kad jį ištrintų kiti žurnalistai. Kablelis. O taip pat pačiupti mano Bibi. Ir vat parašas profesorius, daktaras Stanislovas Tomas, PhD, Sorbonne, LLM, DEA, MRES, LLB, BA, advokatas Rusijos Federacijos Teisingumo ministerijos registrė, Telegram Stanislovas Tomas 1. Kodėl aš parašiau pabaigoj prof. dr. Stanislovas Tomas? Todėl, kad aš esu profesorius, daktaras. O skliausteliuose parašiau Sorbonne prie PhD, todėl, kad aš esu Sorbonos daktaras. O berniukas Mantas Martišius yra šūdas, o ne daktaras ir ne profesorius netgi. Aš esu daug protingesnis. Dar daugiau, aš parašiau, kad aš esu advokatas kur? Rusijos Federacijos Teisingumo ministerijos registrė. Va taip pat parašiau. Ir dar pridėjau savo telegramą, kad jūs, jeigu jūs banditas, nusikaltėlis, jeigu jūs pralaimėjot savo bylą Europos žmogaus teisių teisme arba aukščiausiajam teisme Lietuvoje, jūs galėtumėt su manim per telegramą susisiekti ir aš galėčiau jums parašyti skundą kur nors į Jungtinės tautas, į Europos žmogaus teisių teismą. Jeigu pralaimėjote Europos žmogaus teisių teisme, tai tada tik tai į Jungtinės tautas galima toliau skųstis. Ir aš noriu pasakyti, kad čia yra rimtas pasiūlymas, dėl to, kad taip, tai yra mano specializacija. Taip, aš esu advokatas, kuris dirba su tuo. Dabar, sekantis klausimas yra, kodėl jie uždraudė mano video? Kodėl šitas berniukas Mantas Martišius uždraudė mano video YouTube. Jis tai padarė dėl to, kad, aišku, jis yra durnas, jis yra tarnauja pedofilų ten režimų ir taip, bet pretekstas yra tai, kad aš papasakojau tiesą apie tokią neonacių paramilitarinę miliciją. Lietuvos šaulių sąjunga. Lietuvos šaulių sąjunga yra nusikalstama teroristinė organizacija, kuri turi būti uždrausta. Kodėl aš taip sakau? Dėl to, kad jos lyderiai, kai bendrauja tarpusavėje, jie atvirai sako, kad jie žudys, šaudys nelojalius piliečius. Davai pažiūrim.
svarbi vieta yra taip vadinamoji 5 kolona. Tai yra tėvynės išdavikai, kurie naudodamėsi demokratiją, ten ar žodžio laisvę, ar dar kas nors, turi būti turbūt kažkaip apibrėžta ir teisiškai, valstybiškai, kad esant sudėtingai geopolitiniai situacijai negalima daryti tam tikrų dalykų ir čia jau nebe žodžio laisvė, o tiesioginis kenkimas valstybei. Nesakai tokių dalykų, bet sakai, ne viskas čia vienareikšmiška. Taip. Tu automatiškai, vėlgi, viskas aišku. Tai su tokie žmonės, reikia su jais tvarkytis. Kalbėjau su tokia, vidutinės grandies karininkų. Jis irgi sako, šalia visų tų gynybinių pasiūlymų idėjų, jisai irgi akcentavo, žiūrėkit, nelojalius asmenys. Ar visame tame jiem pasakoma, kad tu turėsi nužudyti nelojalius piliečius? Aš tikiuosi, kad pasakoma. Jie ką tik pasakė, kad jie žudys, šaudys nelojalius piliečius. Ir jie nelojalius piliečius supranta kaip žmonės, kurie nesutinka su Lietuvos fašistinio režimo nuomonė. Tai yra su Lietuvos vyriausybės nuomonė. Ir tai yra blogai. Kodėl aš sakau, kad tai yra pavojinga teroristinė organizacija? Todėl, kad visų pirma, jie rimtai planuoja žudyti nelojalius piliečius. O antra, jie jau žudė nelojalius piliečius. 1941 metais Lietuvos šaulių sąjungos kapitonas Montvydas, Vladas Montvydas ir kitas kapitonas Dominikas Ječys, jie šaudė žydus 1941 metais. Ir dabar man žmonės rašo, ir tai yra tiesa, kažkas man parašė Facebook'e, tai yra tiesa. Jie žudė ne tik tai žydus, jie žudė ir lietuvius. Bet dabar tiesiog Lietuvoje yra susikloščius tokia nuomonė, kad lietuviai, kuriuos jie žudė, jie buvo blogi, o žydai buvo geri. Tai todėl aš dažniau sakau apie tai, kad jie šaudė iš tikrųjų žydus. Dėl to, kad žydus šaudė visus iš eilės, o lietuvius jie atrinkinėjo. Kas yra lojalus, o kas yra nelojalus. O žydai, anot jų, buvo visi nelojalus. Todėl visus žydus iššaudė, neliko ne vieno žydo Lietuvoje. 97% žydų buvo sušaudyta ir jos būtent šaudė kas? Lietuvos šaulių sąjungos kapitonas Montvydas ir kapitonas Ječys. Jie šitam genocidui vadovavo. O šitas gaidys, reiškia, berniukas Mantas Martišius labai gina genocidą. Jam atrodo, kad tada buvo labai gerai, kad nužudė visus žydus. Suprantat, jūs turbūt ne žydas ir labai gerai. Bet, suprantat, žydų nebėra, jų nebegalima žudyti. Vadinasi, dabar bus žudomi tik tai lietuviai. Ir dabar dėl to, ką reiškia šitas berniukas Mantas Martišius sako, kad jam nepatinka, kad aš lyginu Lietuvos šaulių sąjungą su Libano Hezbollah, su Palestinos Hamas, su Ruandos milicijom. Man labai patinka, kad aš lyginu. Jam nepatinka, o man patinka. Kodėl? Todėl, kad jis daro šitą klaidą ir daug kas nesupranta šito dalyko. Lietuvos šaulių sąjunga nėra Lietuvos kariuomenės dalis. Tai yra privati organizacija, tai yra asociacija, tai yra nevalstybinė organizacija, kuri neatsakinga, nepavaldi kariuomenės vadui. Yra Lietuvos kariuomenė, viena kariuomenė, yra Lietuvos šaulių sąjunga, kita kariuomenė. Ir šita kita kariuomenė, lygiai taip pat kaip Ruandoje. Žiūrėkit, kaip vyko genocidas Ruandoje. Ruandoje buvo oficiali kariuomenė Ruandos 94 metais ir šaulių sąjunga. Ir šita šaulių sąjunga buvo nepriklausoma nuo valstybės. Ir būtent jinai pradėjo žudyti tutsius. Ir žudė tutsius dėl to, kad jie nelojalūs. O kodėl tutsiai buvo laikomi nelojaliais? Dėl to, kad tutsiai, anot jų, buvo atėję iš Etiopijos į Ruandą. Bet suprantat, jie tutsiai atėjo atėjo į Etiopiją, iš Etiopijos į Ruandą, bet jie atėjo prieš 500 metų, suprantat. Jeigu žmonės atėjo į kažkokią žemę,
prieš 500 metų, tai vadina, čia yra jų žemė. Čia yra jų žemlėci. Suprantat, jiem kur grįžti į Etiopiją, jie niekada nebuvo Etiopijoje, jie neturi giminių Etiopijoje, nes praėjo 500 metų. 500 metų. Ir va šita Šaulių sąjunga Ruandos, jie nužudė, per vieną mėnesį nužudė 1 milijoną tutsių. Tai va suprantat, kokie baisūs dalykai. Ir ką aš sakau? Aš sakau, kad nereikalinga tokia kariuomenė. Antra, nevalstybinė kariuomenė nereikalinga. Dėl to, kad tai yra pavojinga. Vat kas įvyko Ruandoj? Ruandos Šaulių sąjunga nužudė 1 milijoną tutsių per vieną mėnesį. O kariuomenė, blėt, jis stovėjo, nežinojo, ką daryti, sakė, ajajai. Vat, ir kodėl aš lyginu dabar su Hezbollah? Jūs žinot, yra tokia teroristinė organizacija Hezbollah, Libane. Tai yra Libano kariuomenė ir Hezbollah. Tai Hezbollah yra privati kariuomenė, tai yra Šaulių sąjunga. Ji nepavaldi Libano vyriausybei. Ir ji nuolat šaudo į Izraelį. Nu tai ką, Izraelis šaudo atgal. Dabar mes pažiūrėsim į pietų Libaną. Pietų Libanas yra griuvėsiuose. Dėl to, kad Hezbollah šaudo į Izraelį, Izraelis šaudo atgal į Hezbollah. O Hezbollah yra Šaulių sąjunga. Tai Libano vyriausybė nekariauja su Izraeliu. Su Izraeliu kariauja tik tai Šaulių sąjunga Hezbollah. Tai va suprantat, čia yra kitas pavojus. Lietuvos Šaulių sąjunga gali pradėti kariauti su Rusija, su Baltarusija be Lietuvos vyriausybės leidimo. Aišku, tas leidimas visada bus, bet Lietuvos vyriausybė vaidins, kad jinai čia ne prie ko, čia yra kaip Libane. Libanas nekariauja su Izraeliu, yra Šaulių sąjunga Hezbollah. Taip ir Lietuvos vyriausybė sakys, mes su Rusija tai nekariaujam, mes tai nešaudėm į Rusiją. Tai padarė Šaulių sąjunga, Lietuvos Šaulių sąjungos. Suprantat, čia yra pavojus, todėl aš sakau, kad Šaulių sąjungos nereikalingos iš viso. Ja reikia uždraust, ją reikia uždraust ir sunaikinti. O kur kitas jums pavyzdys. ЧВК Вагнер, частная военная компания Вагнер Rusijoje buvo. Tai yra privati kariuomenė. Yra Rusijos kariuomenė ir šalia yra mažoji Vagnerio kariuomenė, privati kariuomenė, uždaroji akcinė bendrovė. Ir šita uždaroji akcinė bendrovė turėjo kariauti prieš Ukrainą. Vietoj to, kad kariautų prieš Ukrainą, jie pradėjo žygį prieš Maskvą. Jūs apie tai turbūt žinojot ir tada Putinas buvo embarrassé, kaip mes sakom Belgijoje, embarrassé, negadavau. Šita Vagnerio kariuomenė privati, ji atsitraukė nuo Ukrainos fronto ir pradėjo žygį į Maskvą prieš Putino valią. Ir pakeliui numušė 6 Rusijos kariuomenės lėktuvus. Suprantat, ji nėra pavaldi Putinui. Ji nėra pavaldi. Ir po to Lukašenka ten pradėjo dėrybas su Vagneriais, su Vagnerių kariuomenės vadu. Ir tenai jį apgavo ir tenai pasakė, davai nekariau, davai grįžk į Baltarusiją. Jie grįžo ir ten juos visus uždarė. Ir man dabar tas pats, į Ukrainą tas pats į Vagnerio likimą tos kariuomenės. Bet faktas yra, kad privati kariuomenė nepavaldi Rusijos kariuomenės vadui, atsitraukė nuo Ukrainos fronto ir pradėjo žygį į Maskvą. Ir to žygiuodama dar žudė Rusijos kariuomenės karius. Lėktuvus numušė, 6 lėktuvus numušė. Suprantat, tai yra pavojus. Tai yra pavojus, kam visuomeniai yra reikalinga kariuomenė, va tokia kaip Lietuvos Šaulių sąjunga. Ir be abejo, jie turi planą žudyti visus nelojalius piliečius. Tai va, tai kadangi aš va šitą pasakiau, mano video uždraudė ir man skiria 2500 eurų baudą. Todėl
Šitą video taip pat uždraus, todėl pažiūrėkit jį ir pasidalinkit, nes jį uždraus greitai ir man reikės naują video daryti arba naują kanalą iš viso, bet man pohui. Man gali šitas berniukas skirt milijoną eurų baudų, aš vis tiek nieko nemokėsiu dėl to, kad aš niekada nemoku. Niekada nebuvo, kad aš mokėčiau. Tai vat, tai todėl aš sakau, kad reikia būtinai uždrausti Lietuvos šaulių sąjungą. O mums visiems reikia vienytis ir kovoti prieš juridinį asmenį Lietuvos Respubliką, kadangi mes jo nepalaikome ir linkime jam, kad jis būtų uždarytas. Ir tas įdomiausia, kad tai vyks. O dabar parodysiu karinius laivus, iš kurių buvo žudomi fašistai. Va žiūrėkit, čia ir va čia va dar karinis laivas. Vat iš tokių karinių laivų buvo žudomi fašistai, tokie kaip Lietuvos šaulių sąjunga. Kaip gerai, kad buvo, jie pralaimėjo, o rusai laimėjo. Kaip gerai, kaip nuostabu, kaip džiaugiuosi. Labai svarbu suprasti apie, o ten puška dar yra. Labai svarbu suprasti, kad lietuvių tauta turėjo per savo istoriją daug juridinių asmenų. Vienas juridinis asmuo yra geresnis, kitas blogesnis, va dabartinis juridinis asmuo Lietuvos Respublika yra labai blogas. Aš sakyčiau, kad jį reikia uždaryti. Vat kažkada buvo Lietuvos karalystė, Lietuvos kunigaikštystė, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, Žečpospolita, kartu su Lenkais vieningas juridinis asmuo kažkada buvo. Po to buvo Lietuvos sovietinė respublika. 1918 metais sovietinė respublika buvo. Dar po to buvo kita respublika, demokratinė, kur vat Basanavičius kūrė. Po to Smetona sukūrė dar kitą juridinį asmenį iš tikrųjų, ten, kur jis buvo diktatorius. Po to buvo sovietinė dar Lietuva. Po to, kai iš tokių karinių laivų sutriuškino Lietuvos šaulių sąjungą rusai. Tai ten jie įkūrė naują juridinį asmenį. Suprantat, juridinių asmenų gali būti labai daug. Ir nereikia prisiriešti prie vieno. Ir aš tikiu, kad bus labai daug geresnių juridinių asmenų Lietuvos teritorijoje, kitaip pavadintų arba taip pat pavadintų, labai daug jų bus. Tai čia nereikia pergyventi. Va, žiūrėkit, iš šitos puškos buvo žudomi Lietuvos šaulių sąjungos šauliai 1944 metais, bet tai buvo dėl to, kad jie buvo fašistai, dėl to, kad jie šaudė nekaltus civilius, nelojalius piliečius. Ir už tai iš tokių puškų jos visus po to nužudė rusai. Ačiū. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisių teismą arba aukščiau į Jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsAppą.